be pavadinimo. Mudviejų akis, kaip žvakės, jis uždega vakaras, pats maloniausias įsakymas, kertis ir neik. Ir nepaprasta nerima, keičiantis paprastas, taip, tik išganimas, mus ar ne mus, jis pakeis, jis iškeis, į išgalvotus jausmus, į jausmus nesuderintus, kaip lietus, mėlynus, kaip gyvenimas. Antras be pavadinimo. Ar žmogus turi išeiti už durų, kad jį prisimintų, galvojau, išėjęs už durų. Nors slapščiausi vasaros saulės kulkosvaidis išguldė šešėlius ir saugojo tvilkančią tylą į likdilgėlę. Išsiskirimas irgi. Edenas. Sodas yra. Jo nereikia įželdinti. Metų laikai čia greiti. Tarsi paukščiai, jų daug, keturi, ant šakutyliai gėda, naktį vaikšto paukščių taku, matoja aukštį ir kalbasi apie gėdą, akli tarsi laimė. Išgazdinti meilės, vyras ir moteris slepiasi vienas nuo kito. Jį bijo, kad jis nesupras. Jis bijo prarasti ją, jėdu bijo būti, bijo išsikelti iš būto, kur tie kartu vaidino Adomą ir Jėvą, Romeo, Džiulietą. Jų minčių debesis pilki lyg ketus, jų širdis trapios grafito širdelės, sunkios kaip meteoritai, karštos kaip vasaros marškos, jų žodžiai neprinokusios figos, jų sodas nuo jų nutolęs. Ačiū.